Būkite pasveikinti visi tie, kurie nusprendė šį sekmadienio vakarą praleisti su ritualinėmis antrosios Lietuvos religijos apeigomis. Su jumis sveikinasi BetSafe LKL pirmininku ir Gyčiu Radzevičium. Pradeda šias rungtynes ryto penketukė ir čia iškart. Jonavos gynybos komunikacijos klaida, laisvas kaip Lietuvoje Šaulys. Prieš Ulecką super sudėtingas ir taiklus Evaldo Šaulio metimas. Dariniauskas su Andersono gynyba. Keurai, brai, ir niekas nepadėjo Australui. Čia jau buvo susikūręs erdvės metimui Ramanauskas, bet galbūt kiek pabūgo nesukurti pernelyg savanautiško žaidėjo vaidmenį. Nei vienas, nei kitas gynėjai tiesiog sukontroliuoti kamulio. Ir Manu Lekontas lygina rezultatą iš aikštės kampo. Taip, tai buvo tragiškos rungtynės Vilniaus komandos. Trečias Vitalijaus Kozio tritaškio linijos. Ir ta taktika nepasteisino, o čia jau visiškai keura. Reikalinė linija, Edvinas Šeškus, Lekomtas iš toli. Trys pelno taškai ir dar kartą nepataiko šartimos distancijos. Greitas išpolis Margeris Normantas. Trys taškai plus vienas Vilniaus rytas. Sukuria galimybę paskutinę pirmos rungtynių pusės metimui. Tą metimą pataiko Evaldas Šaulys ir lygina rezultatą. Tokias klaidas gali nužudyti šeimininkos Margeris Normantas. Vienas prieš visą varžovą. Tai iš toli, Ivanas Buvo irgi mėgina laimę ir tą daro sėkmingiau. Ivanas Buvo turėjo susimokėti dabar. Bando kompensuoti gynybos klaidą ir tikrai išgyvena krizę. Laklanas Andersonas po Manu Lekomto perdavimu. Normaliai Vitalijus Kuzys. Gražus, čia buvo Kariniausko perdavimas. Evaldas Šaulys, sudėtingas sirmas. Krepšininkam neturėjimas. Skrydys, linksminasi. Jeigu čia tokiu tempu ir toliau klostysis rungtynės, galima pasiekti ir tikrai belieka sužinoti, kokiu galutiniu skirtumu šias rungtynės laimėjo vilniečiai. Laimėjo už nuostabią atmosferą, kurie jie čia sukūrė šį sekmadienio vakarą. Žinoma, ketvirtasis kėlinukas tas aistras gerokai pritildė, tačiau buvo tikrai gera čia būti, ar ne, Vaidai? Taip, iš tiesų.